Čia toksai mano mėgstamas vasaros patiekalas. Tai šiek tiek suteiksim jam lietuviško atspalvio. Pagaminsim pakitas. Taip, tai aš paprašysiu tas padaryti kulkamolio. Taip, tai man reikės vištos krūtinėlės. Supjausim ją juostelėm. Tu apsikepi vištieną. Taip, apsikepins iš pradžių vištieną. Kol tu gamini guacamole. Guacamolės gamyba labai paprasta. Mes tiesiog susidrinsime avokadą, įdėsime šiek tiek laimo sulčių, užlašinsime. Labai svarbu yra pasirinkti gerą avokadą. Taip. Tai kaip gerą avokadą pasirinkti, tai jeigu dar nežinot, jis turi būti minkštas. Paėmė, jis turi būti minkštas. Dabar pasikepinsim šiek tiek vištieną. Tada įdėsim svogūno. Susipjausim juostelėm paprikas. Taip, man belieka įdėti druskos į mano guacamolę. Kaip ir sakiau, viskas labai labai paprasta. Sutrintas avokadas, laimo sultis, kurios iš karto suteikia beprotiškai gerą skonį. Aš įlašinau laimo, bet veikiausiai abejonės, kad turbūt pagal tą tokį tipinį ir tradicinį reikėtų šitiek citrinos. Citrinos. Labai svarbus yra momentas. Pagal griežtas instrukcijas pasišildyti tortilijas. Jų neperkaitint, nes jos gali sudžiūti ir pasidaryti traškios. Dabar sudėsime svogūnus, paprikas. Turi gerus prieskonius, juos užbersim ir turėsim tikrą Meksiką. Ir iš ko pasirinkti. Taip. Sumažinam šiek tiek ugnį. Ir dar 3 minutės, kas pakepti. Tai dabar taip. Viskas. Pasišildom. Šarom šildyti. Tada tepsim guacamolę, sudėsim vištieną, sudėsim papriką. Būtinai, būtinai reikia kalendrus. Tikimės, kad būtume iki pat galo kalendrus. Toks šiandien mūsų patarimas jums. Pakita su lietuvišku prieskoniu. Tikras Tex-Mex perlas. Skanaus. Skanaus.